Kaip išmokti? Norite išmokti paprastą metodą, kaip patikrinti, ko nori širdis jūsų? Paimat penkstų, nu, tokį sunkesnį, ne? Ir metat ruožą, pavyzdžiui, užbūrį. Pas tai, kadangi trys, tai nežinau, breumas nebent. Nu, bet tarkim. Nu, ten tas arkliukas ir ten jo penki tie litai. Nu, ir jūs metat į orą. Tai neįspręs jūsų šiandien situacijos. Bet kol nukris, tai jau žinosi, kokią pusę nukris nuo penkstų. Tai jau žinosi, širdis sakys, tik arkliukas, tik nukrinta. Nes jau tu žinai, kas bus. Pakėmė.